Politinės partijos Tvarka ir Teisingumas atstovai aptarė Lietuvoje egzistuojančias problemas ir galimus jų sprendimo būdus. Gal tai bus nekuklu iš mano pusės, bet aš pratęs kalbėti teisybę ir tą, ką žmonės sako, tą ir pabandysiu pasakyti. Ką sako už tą Tvarką Teisingumą balsuot, kadangi Paksas negali kandidatuoti, reiškia. Paksas negali kandidatuoti, kokia čia Tvarka ir Teisingumas, ir neapsimoka už tą partiją balsuoti, nes visiems konstitucinis teismas arba ten Seimas nepakeitė konstitucijos, taip toliau. Tai į šitą klausimą aš noriu pasakyti, kad ne tiesa. Yra komanda, yra Tvarkos ir Teisingumo komanda, yra partijos Tvarka ir Teisingumas programa, yra partijos ir Teisingumas elitas, kuris eina sąraše, va iš dešinės šalia manęs sėdė Remigijus Žemaitaitis, tai sąrašo numeris vienas asmuo. Ir Lenkijos pavyzdžių, Lenkijos, dabartinis Lenkijos pavyzdžių, Lenkijos realus vadovas Kačinskis, nėra nei premjeros, nei prezidentas, nei Seimo pirmininkas. Bet partijos programa yra įgyvendinama ir Lenkijoje tiesiog kelias ant akių. Tai aš noriu pasakyti, balsuodami už Tvarkos ir Teisingumo komandą, balsuodami už Tvarkos ir Teisingumo sąrašą, jūs balsuojate ir už programą, ir už mane, ir už tai, kad Tvarka ir Teisingumas galų gale per kitus metus, kaip jūs uždavėt klausimą, vis tik tai atsirastų. Tai vien. Antras dalykas, ką man atrodo, ypatingai yra svarbu pasakyti. Mes esam nacionalinės politikos propaguotojai. Nacionalinės. Ne globalistinės, ne liberalų globalistinės, ne briuselinės, bet nacionalinės. Aš kalbu drąsiai ir nebijau kalbėti. Man Lietuva aukščiau visko. Man Lietuvos interesai aukščiau kitų interesų. Ir iki paskutinio atodusio, nebijau tų žodžių, mes ginsime tautą, kalbą, kultūrą, papročius, mūsų interesus, mūsų ekonomiką, mūsų patriotizmą, mūsų idealizmą ir galų gale žemaitį. Tai antras dalykas, ką aš norėjau pasakyti. Trečias dalykas, labai yra svarbu balsuoti ne pagal pažadus. Žinot, yra šalių, kur ten vestuvėse vyksta. Na, ten giminės susitarė, reiškia, jaunus ten kažkaip ten jau nutarė, kad jie bus pora, ir jie pamato viens kitą tik tai už stalo per veselę. Na, dėje per 26 metus Lietuvoje dažnai tų veselių būdavo, tai ir žmonės balsuodavo pagal suknelę, pagal rūbą, pagal kalbą, pagal šukuosiną, pagal naujus gelbėtojus, pagal naujas kažkokias tai ten iliuzijas. Ir kartais net nesusivokdami, nesuvokdami, kad tie gelbėtai yra specialiai sukūrimi tam, kad atitraukt balsus nuo realiai dirbančių žmonių, nuo patyrusių žmonių, suprantančių žmonių, kas iš tikrųjų yra dabar daroma. Mes turėjom ir valinskininkus, turėjom kitus gelbėtojus, dabar turim dar vienus kažkokius gelbėtojus, kurie be jokios atsakomybės paskui išsisklaidys ir prie žmonės neatsakys. Tai prieš balsuodami, gerbiami telšiškiai, žemaičiai, jūs pasižiūrėkit, kas yra Kęstutis III. Tai yra žmogus, kuris išpažįsto daugiau kaip 50 metų, kuris vaikystėje buvo mano kaimynas. Mes vaikystėje pradėjom kartu sklandyti Telšių klube. Mes dirbom ir dirbom šitoj partijoje Tvarka ir Teisingumas. Jis atvažiavo į Vilnių ne todėl, kad norėjo palikti Telšius ir palikti savo gimtąjį namą, gimtąjį žemę, bet todėl, kad aš paprašiau, kadangi man reikėjo, Tvarkai ir Teisingumui reikėjo tokių žmonių, jis tapo ūkio viceministru, pato pavyko parodyti jam, kad jis sugeba dirbti ir ministru, ir jūs pasižiūrėkit į mums deleguotą aplinkos ministeriją, jos atliktos darbos per šitus 4 metus. Viskas, kas buvo daroma, pavyko. Viskas. Namų renovacija. Daugiau negu per likusių laikotarpį. Brakonieriai pastatyti į vietą. Dokumentacijos palengvinimas ruošiant projektus padarytas ir aš galčiau minėti. Ir galų galės yra tikras žemaitis, tikras telšiškis. Štai ką aš norėjau gal per tokį trumpą laiką pasakyti. Pirmas dalykas tai yra
tvarka ir teisingumas tai yra vientisa komanda. Antras dalykas, mes iki kaulų smegenų esam sveiki nacionalistai, gimėm nacionalinę politiką. Ir trečias dalykas, reikia balsuoti už žmonės, kuriuos pažįstame, kurie dirbo ir atliko daug gerų darbų, o nerinkt katę maišę. Todėl aš renkuosi Kęstutį Trečioką. Ne, iš tikrųjų, šiandien yra labai svarbu ir kad žmonės žinotų, kad ekonomika, regioninė politika tai yra vienas reikšmingas dalykas ir tai yra mūsų varomoji jėga. Dirbant man ekonomikos komiteto pirmininkų Seime, mes padarėme išties nemažai dalykų, kurie lemtų tai, kad pramonė ateitų į rajonus, pramonė pradėtų rinktis regioną. Tiek dirbant su Kęstučiu Trečioku, kada jis dirbo ūkio viceministru, atsirado galimybė ir mažosiam ūkiniam bendrijam, atsirado galimybė ir kaimo turizmui, atsirado ir vietiniam turizmui, atsirado iš tikrųjų regioninių tarybos ir aišku tą patį per vidaus reikalų ministeriją, per mūsų deleguotą ministrą. Mes bandėme sukurti tai, kad pati tauta nuspręstų, ko jinai nori. Tai dirbant mums Seime, pirmą kartą žemaičiai turėjo galimybę įsirinkti tiesiogiai savo merą. Mes aiškiai pasakėm, kad turi atsiras galimybę renkant ir seniūną, kad seniūną nepaskirtų vienas ar kitas asmo. Mes aiškiai pasakėme, kokie prioritetai yra regione. Jeigu nori regione vystyti verslą, tai tu gauni 0% pelno mokestį. Nori turėti verslą regione, tau visa europinė parama pareina šičia, jeigu tu kuri darbo vietas. Tam, kad šiandieną reikėtų įskirstyti polius tarp didmiesčių ir regionų, tarp apskričių, tarp mažų savivaldybių, kur šiandieną be pramonės, be ekonomikos atgaivinimo nebeliks. Liks tai žmonės, kurie yra 45, 50 metų ir daugiau. Mums šiandien reikia išsaugoti mokyklas, darželius, ligoninės. Tai tam reikalingas jaunos šeimos, jaunų žmonių atėjimas. Ir mes paprastą programą pasiūlėm. Grįžta iš emigracijos žmogus, mes jam duodam 5000 eurų pradinę verslą įsikurti. Grįžta jauna šeima, kaip pavyzdys, į Telšius, Plungę, Rietavą ar Skuodą. Mes jums duodam, garantuojam naują būstą, o naują būstą tu garantuoji panaudodama šiandien privačių kaupimo pensijų lėšas, valstybės rezervo pinigus, automatiškai vyksta statyba, vyksta renovacija, reiškia, žmonės turi darbo. Ir tai yra užkuriamas procesas. Aišku, ne visko pavyko padaryti per tą ketvirtą metų, gal dėl to, kad mūsų ir buvo nedaug Seimo narių, o kad norint įgyvendinti visą programą, reikia labai didelės komandos. Todėl Telšių žmonės, žemaičiai, aš manau, kad turėtų rinktis tą žmogų, kurį pažįsta nuo vaikystės, kuris kiekvienoje gatvėje bėgioja, kiekvieną gatvę pažįsta ir kiekvieną iš jų sužino. Dar būdamas paauglys, aš prisimenu vieną rinkiminį reklaminį klipą, kai vienas garsus politikas dainavo, kas man iš tos laimės ir iš tos garbės, jei aš vienas džiaugsiuos, o šimtai liūdės. Tai buvo mūsų vadinamas patriarchas, kuris labai sėkmingai sugrovė jūsų mašį tarybinių ūkį, sugrovė labai daug tekstilės pramonės, aplamai pramonės sugriovė. Ir šitas žmogus, ką ir vadas pasakė, tai jis leido savo save priskirti prie elito. Šį kartą daro lygiai tą patį jo anukas. Anukas skiriasi prie elito ir jisai sako, kad šeima tai nebėra vertybė. Jisai aiškina, kad šiandieną šeima tai yra suprantama kaip vyro ir vyro partnerystė. Ar mes šiandieną norime šito? Tai yra, aš manau, didelis klausimas. Ką daryti, kad čia atsirastų jauni žmonės? Aš prieš tai jums ir sakiau, reikia atgaivinti pramonę. Man yra gaila, kad šiandieną Vilnius didėja 17%, Klaipėda didėja 7%. Dėl ko taip atsitinka? Todėl, kad pramonė, gamyba keliasi į tuos savo rajonus. Jūs pažiūrėkite, mes turime Žemaitijų, Vičiūnus, tą patį Žemaitijos pieną, Invega ledus. Blogai ar gerai, bet čia yra jau kažkas tai. Jau čia vystosi pramonė. Reikia tom įmonėm ar mažesnėm, stambesnėm įmonėm dar duoti paramos, kad jie šį čia kurtų tas darbo vietas. Ne Vilniuje, ne Kaune. Vilnius ir Kaunas šiandien ir Vilnius ir Klaipėda, atsiprašau, ir taip generuoja didelius pinigus, turėdami gerą infrastruktūrą, kaip antai Klaipėdos valstybinis jūrų uostas, kur mum pirmininkaujant net 5 milijonai tonų per metus padidėjo krova. Tai yra natūralu, jaunos šeimos renkasi Klaipėdą, ne Telšius, ne Skuodą, ne Plungę, ne dar kažką. 7, 7, 7. Toks yra skaičius, kokio mes įrašom, kokia turėtų būti vidutinė pensija. 9, 9, 9. Tai yra tiek eurų, kiek mes įrašom mūsų programai per kitus 4 metus turėtų būti vidutinis atlyginimas. Negali būti žirklės tarp mažiausių ir didžiausių atlyginimų tokios, kokios yra dabar. Šalise, kur yra mažesnis nusikalstamumas, kur yra didesnis tikėjimas valstybės ateitim, skirtumas žirklis nėra didesnis kaip 7 kartus. Nėra. Ir to tai yra per daug. Jis iš tikrųjų dabar tapo politinių spekuliacijų įrankiu.
Tai yra kolosalus darbas, tai yra kolosalus įstatymų rinkinys, kuris reikalingas Lietuvai, kad mes žengtume kažkiek tai į priekį, nes konkurencijos, pavyzdžiui, mes atsiliekam nuo visų valstybių, nuo visų valstybių. Ir vidutinio atlyginimo kėlimas, jis yra geras dalykas, bet ši čia mūsų neišgelbės, jeigu mes nesugebėsim konkuruoti ir kitų valstybių. Ir būtent socialinis modelis, kodeksas, tai yra pirmas žingsnis į tai, pirmas žingsnis. Aš sutinku, kad galbūt jis nėra absoliučiai tobulas. Gal reikia jį taisyti, gal mes rasim sutarimą ir šitą įstatymą, ir šitą pataisyti, ir jau pirmieji pataisimai pradėjo eiti. Tie, kurie nekliūva, tie, kurie randa iškart sutarimą. Bet sustabdyti šitą modelį, tai žengti 25 metus atgal. Ir aš manau, kad tie, kurie taip elgėsi labai negarbingai Lietuvos atžvilgiu. Ir aš manau, kad šioje vietoje gal labiau pergyvena žmonės, priimant naują darbo kodeksą. Tie, kurie per 30 metų dirbant savo darbą niekada neatostogavo, nepanaudotų atostogų turi sukaupę už 10-15 metų. Pergyvena labai valdiškų įmonių vadovai, kurie išeidami labai sėkmingai susižiūrė 9 ir 10 mėnesių išeidinę kompensaciją, bet kažkodėl tai nepergyvena paprastos mažos plotuvėlės pardavėja, kurį jinai atleisdama jai iš darbo, neva šalių susitarimų parašo, nors išdirba 5 metus ir jai priklausytų 3 mėnesių išeidinę kompensaciją. Be galo daug mes dar pataisimų mes darome, šiuo metu yra 10 tokių pagrindinių dalykų, kad nebūtų jodo darbo, šešėlinio darbo, nulinės darbo sutarties ir panašiai ir panašiai. Tai aš manau, kad valstybė žengdama šį žingsnį suprato, kad jinai turi keistis. Ir jeigu mes jūs prieš tai uždavėt klausimą, kodėl Lietuva yra trečia tarp tų pačių Baltijos valstybių, aš manau, kad čia yra dar plius kalti ir patys diplomatiniai santykiai. Jeigu su artimomis valstybėmis vadovų paskutiniai 2-3 metai neįvyko jokie susitikimai, tai apie kokį lyderiavimą, apie kokią bendrą kalbą mes galim kalbėti. Nykštukinė valstybė pasistato dujų terminalą ir nesako, dabar gal Latvijai, Estai ir Lenkai gal norėtume pirkti iš mūsų dujų, o visą dujų terminalo kaštus padalina ant tų mažų mūsų Lietuvos gyventojų. Tai klausimas, tai kur yra logika? Tiesimės tinklus, mes vieni tiesimės, skelbiam karą dėl Astravo elektrinės, bet nepažiūrim, o gal mes galim tapti partneriais, gal mes galim tapti akcininkais, gal mes galim kitą modelį pasirinkti ir iš to gauti savo naudą. Kaliningrado planuota statyti atominę elektrinę. Ne daug, ne mažai, perteklinė energija, naktinė energija buvo pažadėta Lietuvai. Bet dėl nesugebėjimo diplomatinių santykių mes to atsisakėm. Pusė Lietuvos pramonės būtų perėjus prie naktinio režimo, naudojant pigiai elektrą. Deja, mums sako, nereikia, mes turim skandinavišką energiją su skandinavišku atlyginimu. Deja, tik skandinavišką atlyginimą gauna tik 3% Lietuvos gyventojų. Kiekvieną sprendimą priimant reikia ir klausti, ar tai tikrai mūsų žmonių interesas. Labai dažnai yra teisinamasi, bandoma pateisinti, kad tai neva Europos direktyvos mus įpareigoja, neva mes kitaip negalim, neturim pasirinkimo ir tarsi nereikia net svarstyti. Pats dirbu aplinkos ministrų tarybose, kartą mėnesiai susitinka Europos aplinkos ministrai ir ten visi, ką daro, tai tą tik ir daro, atstovauja nacionalinius interesus. Ir ten yra labai normalu, jeigu Lietuva sako, ne, mums tai netinka, jie visi įsiklauso ir tada ieškom kito sprendimo. Ir daugybė sprendimų yra priimami tiesiog bendru sutarimu, jie yra nors vienas prieštaraujantis. Aš noriu ką pasakyti, kad iš tikrųjų tai nėra misija neįmanoma atstovauti savo interesus. Tai visai normaliai visam pasauliu yra suprantama. Daugiau negu nesuprantama yra, kai mes net nesvarstė, pasirašom konvencijas, priimam sprendimus, o kur mes aplenkėm estus ir latvius, tai labai dažnai ratifikuodami sutartis net pilnai jų neišnagrinėjo, neįskaitė, arba net normaliai nepateikė pasiūlymų, arba neišsiderėjo kažkokių pereinamų laikotarpių. Tai tas yra be galo svarbu. Kas dar yra, manau, ko mes skiriamės, tai iš tikrųjų, kad mes kartais ir aštriai, kartais galbūt nelabai priimtina ir forma, bet iš tikrųjų pasakome tą, ką galvojame. Apie tą pačią šeimą. Kai mes sėdame ryte prie pusryčių ir vieno kažkurio nario trūksta, anūkas pradeda ieškoti, kur mačiutė arba kur tėvelis, ir kai jau visi susėdam ir sako, visa šeima prie stalo. O kai mes susirenkame rimtuose, atsėjimas susirinko, niekaip nežinom, kas yra šeima. Ir pradedam išradinėti visokius. Na, mes jokaudom, kad yra dvi lytis, paskui atsirado trečia, vidurinioji.
Dabar aš girdžiu Europoje, kad ne, yra septynių, reiškia, gender vadinasi, nežinau net kaip išversti, net nelytis kažkokių pakraipų. Kju. Nu, jo, jo, kažkokių. Aš tą galiu patisliuti, aš tiksliai žinau, žinai, tie, kurie dar neapsisprendė. Va, tai mes turime tradicinę kultūrą, tradicinę religiją, beje, kas irgi labai svarbu. Ir kartais mes labai, labai jautriai reaguojam, paisome gėjų interesų, bet nepaisome kažkodėl kaimo bendruomenė, ar kad ir dvasininkijos siūlymų apie tą patį pagalbinę apvaisinimą. Mes labai greitai pasiryžę priimti sprendimus ir sakome, kad tai labai modernu. Bet ir ginklai yra modernus, tai davai, pradėkime juos naudoti ir panašiai. Aš manau, kad reikia tokios kaip sriuboj druskos, taip ir mes politikoje esame reikalingi, nepatogus beje, ir dažnai mus už tai ir skuta. Pavyzdžiui, aplinkos ministras, jeigu būtų populiarus, tai aš manyčiau, tai yra pats blogiausias jo darbo įvertinimas. Nes aplinkos ministras su savo pavaldžiam institucijom ką daro? Kaip jau minėjo, gaudom brakonierius, baudžiam savo ališkas statybas, šiukšlintojus, ne šiaip kokius, reiškia, žvejus, kurie mėto norukas, bet tos, kurie už milijonus, už dešimtis milijonų, už sutvarkę atlikas, paima pinigus iš gamintojų, importuotų, iš gyventojų ir tik pažymas išrašo neva sutvarkyta, o visa yra pakasama, sudeginama, išvežama į savartyną, kur piliečiai dar kartą sumoka už tą. Kai mes ateinam ir sakom, stop, šito negalima daryti, sako, šiukšlių karas, ministras neleido. Ne ministras neleidžia, įstatymas neleidžia. Labai kaip prisistato save kaip darbo eilinio žmogaus atstovas, bet pats yra milijonierius, nuskutęs tos žmonės iki jau visiško. Aš tikrai nesakau, kad visi verslininkai tokie yra. Bet reikia, nu, kaip sakant, atskirti pelus nuo grūdų. Pažiūrėti, koks medis, kokius vaisius duoda. Ar skiriasi to žmogaus veiksmai ir žodžiai. Niekas nesam apsaugoti nuo klaidų, nei vienas nesame tobulas, bet suklydom, prisipažinkim, eikim sekantį žingsnį darykim, bet žmonės prieš padarydami pasirinkimą nu, neturėtų užkipti ant to jauko, ant tokio pigaus pažano, ant to bankucheno gabaliuko, kas dabar labai yra populiaru tiesiog ir atrodo, kad jau pavaišino kandidatas, tai jau čia dabar jis ir bus toks geras. Aš ne, visiškai nieko nežadu. Vienintelį dalyką, ką žadu žmonėms, tai nuoširdžiai dirbti jų labui. Todėl, kad visą, ką aš turiu, man pilnai pakanka. Aš turiu, tegul keliolikos metų senumo, bet tvarkingą automobilį. Aš gyvenu iš tėvų paveldintume ir gana tvarkingame namelyje. Aš turiu šeimą, kas man yra labai svarbu. Ir aš visiems mėgstu sakyti, kai dabar, na, prieš rinkiminį laikotarpį lygina, kas kiek uždirbo, kokie turtai yra, deklaracijas palyginti, va turtingas, va tas jau prisivogęs. Nu, aš esu prie tų bėdnesnių, tiek daug nepasivogęs, bet aš iš tikrųjų esu labai turtingas, nes turtingas žmogus yra tas, kas turi tai, ko negali nupirkti už pinigus. Iš tikrųjų, Lietuva yra padariusi gana nemažai šito klausimu, bet pirmiausia, ką reikėjo padaryti, jinai nepadarė ir pasakysiu atvirą anoji valdžia, kada gimė idėja, kada buvo pradėta statyti ir galima rasti labai daug pavyzdžių, jinai buvo pradėta statyti todėl, kad mes savo nepradėjom statyti arba dar toliau pažengus, bet reikia susitaikyti su realybė. Mūsų tikslas dabar yra, kad jeigu jau negalime padaryti, kad tos jėgainės nebūtų, kad jinai būtų saugi. Mes turime Orhuso konvenciją, kuri labai aiškiai pareigoja informuoti tinkamai kaimynės šalis ir yra pažeidimų, mes tą deklaravimą savo namų darbus padarėme, beje, aplinkos ministerija tą darbą daro. Mes turime ESPO konvenciją, kuri pareigoja visą eilę procedūrų atlikti, šiandien jų neminėsiu, bet ir tie streso bandymai, ir pradedant aikštelės parinkimų ir visai kita. Yra daug pažeidimų, mes juos keliame ir tikrai tarptautinė bendruomenė palaiko, bet... Čia buvo vėl kalba apie darbą, kas tai turi daryti. Aplinkos ministerija tik fiksuoja, mes žiūrime, kad nebūtų pakenkta aplinkai, užkrėsta, užteršta vandenis, panašiai. Užsienio reikalų ministerijos reikalas jau telkti jėgas su kaimynais latviais, estais, lenkais, tais pačiais skandinavais. Jeigu prisimintumėte, kai mes uždarinėjome Ignalinos atominę, skandinavai ypatingai garsiai triukšmavo, nors jie patys, jų rekomendacijų buvo įgyvendinta visai eilė saugumo priemonių.
Mes matome, kad dabar šitas yra objektas bandoma vėl paversti politikavimu. Šitoje vietoje mes neturėtume turėti jokios politikos. Čia labai aiškiai yra technika, technologija, saugumo reikalai, yra tarptautinės institucijos, ta pati Tateno, kuri gali atvykti, patikrinti ir tikrai Baltarusai negalės eksploatuoti, aš esu tikras. Bet užuot mes triukšmavę ir skalambėje tais bliūdais šaukštais, mes turim daryti labai konkrečius žingsnius ir ypač tarptautiniai politikoje. Kas už tai atsakingas, jūs žinote, ir kad, kas tai yra padaryta, teisingai, kad nieko nėra padaryta, jūs irgi žinote. Ir aš esu, kaip sakant, ramus, todėl, kad aplinkos ministerija savo darbą padarė, bet tai yra nu, būtina, bet visiškai nepakankama. Čia visi turime padirbėti. Kita vertus, reikia pažiūrėti ir ar tas objektas, jeigu jau jis vis tiek ten atsiras, ar mes negalime net naudos iš to turėti. Ir pasižiūrėkim, kaip didieji kaimynai daro, galų gale jie šitoje vietoje žymiai daugiau lemia ir sprendžia. Todėl reikia telkti jėgas ir sprendimus priimti kartu. Kada konservatoriai pradeda reikalauti, kompensuoti šitą iš Rusijos žalą okupacijos metu? Kada? Kiekvienus rinkimus. Prieš kiekvienus rinkimus arba būdami pozicijai? Būdami pozicijoje, kai jie būna pozicijoje, tai jie reikalauja iš valdžios, kad jie, reiškia, žinai, išreikalautų iš Rusijos okupacijos metu padarytą žalą. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, kada buvo visi projektiniai sumanymai, kada užgimė Astravo elektrinė, kas buvo valdžioje? Kas tada buvo padaryta, kas buvo pasakyta, kur buvo kreiptasi, kur buvo spauda, kur buvo parašai, kur buvo tie šaukštai, kur tie tos maikutės, kur tada buvo konservatoriai, tie patys, kurie dabar yra, formuoja pirmą dešimtuką arba pirmą dvidešimtuką. Tylėjo, kaip pelės pašluot. Antras dalykas. Trečias dalykas. Konservatorių patriarcho Vytauto Landsbergio ranka antro bloko, Ignalinos antro bloko uždarimo, savo ranka įrašyta data 2009 metų. Vietoj to, kad šitas blokas dar galėjo dirbti iki 24 ir 34 metų antras blokas ir saugiai ir be jokių problemų, niekas nebuvo padaryta, kad šito bloko darbas būtų pratestas. Ketvirtas dalykas. Buvo labai protingas pasiūlymas išnaudoti Ignalinos atominės elektrinės personalą, patirtį, aikštelę, infrastruktūrą ir pastatyti regioninę atominę elektrinę, kuri tenkintų viso šito regiono reikalavimą. Vėl buvo pasakyta, ne, lygiai taip pat buvo pasakyta, penktą pasakysiu ir baigiu, galėčiau 15 sakyti. Lygiai taip pat buvo savo laiku pasakyta, kad kai buvo sugalvota, kad per Lietuvą būtų visai neblogai pratiesti tranzito vamzdžius, buvo pasakyta, iššoks Ivanas ar tankas iš vamzdžių ir neleisiu Ivano prie vamzdžių. Vienas ministras tai yra pasakęs ir kuriai partijai jis priklauso. Tai. Štai koks yra paradoksas. O dabar per Baltijos jūrą yra tiesiami vamzdžiai ir Lietuviai tik bando įkasti savo alkūnę, o visa Europa ir tiek šiaurinė, jau dabar ir pietinė Europa tiesiasi tos vamzdžius ir naudojasi, reiškia, galimybę apsirūpinti energetiniais šaltiniais. Aš manau, kad bendruomenė ir šeima tai yra vienas ir tas pats darinys. Tik tai yra viena bėda. 91 metais tas pats patriarchas sako, įsiardykit po plytą, parsineškit namo ir ją turėkit, čia jūsų turtas yra. Bet jis antrą dieną po kovo 0, jis pamiršo pasakyti, kad tą plytą reikia atgal sunešti ir sulipdyti. Ir šiandien aš matau, dirbdamas politikoje, dirbdamas su savo bendruomenėm, nes 43 iš viso aš jas turiu, savo apskritai, su kuriais aš pastoviai dirbu. Žmonės skaito bendruomenė, tai yra jau tarsi elito pradėjo formuotis. Ir jeigu pažiūrėsite gyvenvietę, gyvena tarkim 200-300 žmonių, bendruomenė pačia kaip tokia, kaip bendruomenė, kaip institucija VVG, jeigu sudaro tik 30 žmonių, aš klausiu, kodėl jūs neinat. Nu, žinot, aš pinigų neturiu, nario mokesčių neturiu, jie ten kalėdą švenčia. Ir man yra bėda tai, ir gal toks nostalgija, ir toks kartais ir piktis paima, na, nejaugi netgi bendruomenė mes sukūrėm, kad valdžia tarp valdžios būtų. Jau dabar turim vieną langelio principą, nori pasitekti pas merą, tau reikia specialaus leidimo, nori patekti pas seniūną, jau duris tau uždarytos, nori pas sekretorę, tau jau yra langai uždaryti. Greit ateistai, kad norėdamas patekti pas bendruomenę ir tu ten negalėsi patekti. Ir buvo, aš manau, didžiausia klaida, kada buvo įkurti seniūnaičiai ir seniūnaičiams sukūrė
visą didelį darbą sukrūvę, daugiausiai pareigų ir seniūnaitis be nieko liko. Ir be telefono, ir be mašinos, ir be padėjėjų, kaip jis be nieko. O kaip rajono aparatas, kaip plėčiasi, taip plėčiasi, kaip su žmonių ryšio nėra, taip nėra. Ir kas atsitiko? Atvažiuojame mes, Seimo nariai, ministrai, merai ir panašiai, atvažiuoja į bendruomenę. Kas renginį padarė? Bendruomenė. Tada kam reikalingi kultūros centrai? Kyla klausimas. Tai mūsų yra labai stipriai partijos programai, pažiūrėsite, bendruomenę formuoti ir per neformalų švietimą, nes bendruomenių grupių gali būti įvairių. Gali būti lakūnai, gali būti medžiotojai, gali būti gydytojai, gali būti įvairiaus srities specialistų. Ir juos šiandieną reikia suvienyti, kad jie būtų kaip kamuolys. Ir tik tais esanti stipri bendruomenė lemia rinkimus ir rinkimuose dalyvauja. Aš turiu tokių bendruomenių, kur netgi 97% bendruomenį gyvenančių gyventojų ateina į rinkimus ir balsuoja. Ir sako, matomai, politikas nupirko juos. Nesakau, ten yra bendruomenė, vienas kaip kumšis. Numerė kaimynas, kaimynų ir gėda, ir pietus padaro, ir palgydė, ir panašiai. Ir tai yra visa bendruomenė. O kas iliustruoja bendruomenę? Nelaimė. Atsitiktų pas jūs nelaimę ir galite pažiūrėti, kokią jūs stiprią bendruomenę turi. Yra gėda žiūrėti per televizorių, kada mes darom gerumo akcijas, ar kliuko akcijas, arba įsivaikink vaiką iš vaikų namų. Ir aš norėčiau paklausti tos pačios politikės, kiek jinai globoja vaikų, kiek jinai yra įsivaikinus. Globoti tau nereikia, kad kiekvieną dieną būtų tavo namuose jisai. Tiesiog globok jį kaip vaiką, ugdyk jį kaip vaiką. Ir tai yra bendruomeniškumas. Yra gerai, bet atsirado viena, sakyčiau, gana rimta problema ar bėda. Pavojus, politikai pradėjo norėti politizuoti tas bendruomenės, kad bendruomenės vadovas būtų kažkokios partijos atstovas. Ir tada jau bendruomenė pradėjo orientuoti, kad galbūt šitą sprendimą palaikykim, šitam priešinkimės, vėlgi kaip su nacionaliniu interesu panašiai, bendruomenė pradeda užmiršti, o koks pačios bendruomenės didžiausias interesas yra. Aš tikrųjų Lietuvai labiausiai veikia tvarkos ir teisingumo. Labiausiai noriu, kad ateitumėt, noriu, kad balsuotumėt, kad 9 dieną gausiai dalyvautumėt, kad išsirinktumėt tą, kuriuo jums tikit, kad išsirinktumėt pagal darbus, o ne pagal pažadus, ir kad balsuotumėt už tuos, kurie visuomet virš visko mato Lietuvą. Tai aš tiek galiu pasakyti, nebūkime tauta, kuri skundžiamėsi todėl, kad mes negalim pakeisti. Pakeisti negali 22, 30 ir 40%, bet tauta ir valstybė gali pakeisti 80%. Todėl visus kviečiu, spalio 9 dieną rinkite kandidatus, rinkite žmonės, žiūrėkite, ką jie padarė, kokie darbus jie yra nuvykdę, nes tautos gelbėtojai arba tautos pranašai jau parodė nuo 92 metų, nieko gero nevyksta, jie tik reikalingi tam tikras skandalą uždengti, jie reikalinga tam tikrą neteistą veiklą įgyvenimą. Tai visus kviečiu spalio 9 dieną spręsti tai, kas turėtų valdyti valstybę. Mūsų rinkiminiuose plakatuose yra parašyta tauta te sprendžia. Ir kaip paprastai yra sakoma, visi ieško tam tikro šūkio. O su kokiu šūkiu mes einame į rinkimus? Šitas užrašymas tikrai nėra šūkis. Tai yra mandatas. Tai yra aiškus pasakymas. Broliai seserys, jūs sprendžiate. Bet kokį sprendimą mes gerbsime ir jeigu jį pasirinks mus, mes žinosime, dėl ko pasirinko ir ką mes už tai turime padaryti. Ir kad nemeluoju visai ir kad sako tiesą, aš dar pridursiu. Europos parlamentą aš dirbu laisvės ir tiesioginės demokratijos frakcijai. Tai pats pavadinimas sako laisvės ir tiesioginės demokratijos. Sudėtinė dalis tos frakcijos yra italai. Va, jų bene daugiausiai po anglų yra, jie dabar praktiškai laimėjo Italijos municipalinius rinkimus, deklaruodami tiesioginę demokratiją, kad te sprendžia tauta, tauta niekuomet nenuspręs klaidingai. Tą deklaruojame ir mes.